O Tele čia aikštės viduryje praranda kamuolį ir po to Livion Talis ir muša įvartį. Grubi klaida aikštės viduryje ir ji baigėsi štai tokia kontrataka, kuri finišuoja įvarčiu. Filipas Otele ten suklydo labai grubiai, geras perdavimas po to jau Livion Taliui ir Antalis muša įvartį, būdamas baudos aikštelės centre. Triumfuoja Žalgirio aistruoliai tribūnose. Ir triumfuoja, žinoma, ir visa Vilniaus Žalgirio komanda. Netrukus pamatysime, žina, kamuolį atgal Šimkui. Ir Šimkus kelia kamuolį ten, tolimo virpsto link ir dabar jau įvartis Ugo Videmonas. Žmogus, kuris gali įmušti įvarčius ir galvą. Penktos rungtynės iš eilės, kai pasižymi šis žmogus. Tiesiog fantastiškai žaidžia Videmonas. 2-0 rezultatas dabar toks ir žinoma Kauno Žalgiriui žaidžiančiam. Jeigu kalbėjau, kad 2-0 ir sunku Kauno Žalgiriui bus, tai dabar 2-1 ir sakyčiau, kad atgyja intriga, bet čia turbūt vėl galimybė Ugo Videmonui. 11 metrų baudinys, pražanga prieš Ryčį Eniną. Ugo Videmonas, dabar jis smūgiuoja ir į vartų vidurį ne pats stipriausias smūgis, galbūt ir Mikelionis ten kamuolį lietė, reikėtų pasižiūrėti dar kartą, bet kaip ten bebūtų įvartis pelnytas ir rezultatas yra 3-1 Vilniaus Žalgirio naudai. Pietų 4 gali triumfuoti. Švenčia su savo komandos aistruoliais. Vilniaus Žalgiris 3-1 dabar vėlgi galima sakyti, kad...